Viena priežastis yra tai, kad dėja, bet mūsų klimatinė zona yra nepalanki sąnariams ir Lietuvoje iš tikrųjų yra labai daug įvairaus amžiaus žmonių, kurie turi skundų ir serga sąnarių ligomis. Tai yra viena priežastis, kita priežastis, kad ruduo yra tas metas, kai labai atšala ir žmonės dar vis tik gyvena vasaros įspūdžiais, dar nepakankamai šiltai apsirengia. Tuomet ir peršala, ir užpuola įvairios infekcijos, o infekcijos kaip nepaslaptis dėja gali išprovokuoti įvairius sąnarių susirgimus. Ir todėl reumatologo tikslas yra išsiaiškinti, ar skausmai sąnariuose yra uždegiminės kilmės, ar jie yra dėl peršalimo, ar jie yra sukelti, kaip minėjau, dėl fizinio apkrovos. Nes mūsų žmonės yra darbštus, turi sodybas, turi daržus, važiuoja, dirba daug ir namuose, ir pas draugus. Arba jeigu tai žmonės yra mėgstantis judrų gyvenimo būdą ir, sakykime, pradeda naują sezoną sporto salėse. Vėlgi nepaskaičiuoja savo galimybių, savo raumenų jėgos ir suteikdami per didelės apkrovas sąnariams, dėja, jie ateina arba pas reumatologą, arba pas ortopedą dėl atsiradusių sąnarių skausmų. Koks gydytojo tikslas? Išsiaiškinti, ar tai yra uždegiminė liga ar ne. Visuomet apžiūrime sąnarį, ar jis yra patinęs, ar jisai čiuopiant yra skausmingas, ar skausmingas ramybėje, ar tik tai fizinio krūvio metu. Mes sąnarį apčiuopiame, palankstome, paprašome atlikti tam tikrus judesius. Tai jau yra pirminė apžiūra, kuri mums suteikia daug informacijos. Jeigu kelia įtarimo, kad gali būti uždegiminė liga, jeigu sąnarys karštas, ypač rytai sustingęs, sunku pasijudinti, reikia laiko išsimankštinti, tuomet galvojame, kad tai gali būti ir uždegiminė liga. Tikslas vėlgi – paimti kraujo tyrimus, kurie galėtų pasakyti, ar rezultatai yra uždegiminiai ar ne. Tai yra dvi pagrindinės kryptis. Turėdami šios rezultatus jau galima spręsti, kokios pagalbos pacientui reikės. Galbūt tai liga, kuri greit praeis, kuriai reikia ramybės, kažkokių nedidelių prieš uždegiminių ar nuskausminamųjų vaistų, galbūt tepalo, galbūt fizioterapijos, o galbūt tai prasidedanti liga, kuri dėja gali būti ilgalaikė žmogaus palydovė. Labai dažnai žmonės ateina skūsdamiesi peties sąnario, alkūnės sąnario skausmų. Ir tie skausmai paprastai būna susiję su tam tikrais judesiais. Tai tenisą pažaidžia, tai tinklinį pažaidžia, arba, kaip minėjau, sporto salėje per didelį krūvį su dideliu azartu pradeda. Ir tokiu būdu po kelių dienų pajunta skausmus paprastai. Alkūnės, peties sąnaryje, sunku kažką pakelti, ar tai svorį, ar tai ranką sunku pakelti. Tai pirmoji pagalba būtų iš tikrųjų šildantis tepalai. Ir pasitepus vakare, ryte gali praktiškai būti jau beveik ir sveikas. Žinoma, jeigu nėra rimtesnių dalykų, jeigu nėra įtrūkusio raiščio ar jau ateinančio, prasidedančio uždegimo. Vienas iš prieš uždegiminių šildantį poveikį turinčių tepalų – Viprosal. Jo sudėtyje yra gyvatės nuodų. Gyvatės nuodai, jie turi apart nuodingo poveikio dėja, beje, jie turi ir teigiamą gydomąjį poveikį. Gyvatės nuodai labai tinka raumenų skausmams, patempimams, sausgyslių patempimams, jeigu tai yra sąnario skausmas dėl kažkokios tai per didelės apkrovos. Šis tepalas jisai sušildo, palengvina judesį, judesio amplitudę ir tuo pačiu sumažina skausmą.